Gerą dieną, esu Brigita, nuo Ventus upės pakrantės. Va, radau švilpynį, nudrėptą iš molio, aną vadin molinukų. O kokiuo nutik nėra? Arkliukų, peliukų, ežiukų, vištelių, o jau garsų galybė. Va, o mano egzotiškas, primen dramblį, o garsas toks. Pelėdą švilpimą, giksėjimą, šūkavimą ir ūbavimą. Kas nepažįstos pelėdas, didžiakės ir minkšta plunksnis. O jei kas ir primeršot, aš priminsiu, padainuosiu apie aną. Klausykit. Pumpus, ką pupės.